Labą dieną, keliamės į vakarų Lietuvą, Gargždų miestas jūsų ekranuose, būtent Gargždų miestas, tai įvairius kiti virusių, kaip polo komanda, tai traumos, tai diskvalifikacijos. Dabar Jonavos komandos bandymas, smūgis į vartus ir 1-0. 1-0 sužaidus nepilnas 3 minutės. Jonavos ekipa veržėsi į priekį ir štai taip prasideda šios rungtynės nemalonumai šeimininkams. Kornelijus Milingis būtent jūsų ekranuose, o Jonavos ekipa švenčia mūsų 0-3. Šiandien Jonava kol kas atrodo simpatiškai, dar vienas bandymas. Osauskas. Žais 24-25 dienomis po dar vieno lygos turo, Stočkūno perdavimas ir 1-1. Lygina rezultatą Gargždų bangos komanda. Paulauskas muša įvartį. Ir jo pirmasis įvartis. Būtent Gargždų bangos komandos sudėtyje Valdas Paulauskas. Dar kartas. Baudos smūgį Stočkūnas. Jo, perdavimas ir tęsiasi ši situacija. Zubauskas. Jo galimybė, jo bandymas ir smūgis šalia vartų. Banga yra šių rungtynių favoritė ir žaidžia pirmų numerių. Perdamas ten į baudos aikštelę Zubausko smūgis buvo blokuotas. Tęsiasi situacijas Rebaliaus graži verpste. Ir Kauno Žalgiris šį sezoną yra sunkiai prognozuojamas. Čia Vasinas išvengia nuošalės ir Jonavos komandos galimybė. Yra šiek tiek vyresnis, labiau patyręs. Tos patirties reikia. Čia Darius Zubauskas, jo bandymas. Ir tai vienas iš tokių pirmesnių Vaičičius, bet jis nėra toli pabėgęs 5 įvarčiai jo sąskaitoje. Spėtinis ten norėjo nuošalės, nuošalės nėra. Bet yra Modesta Vainikaitė. Žaidžia kamulį Banga ir dabar Žebrauskas su štai taip, o Siri vartus nepasiunčia kamulio. Dabar jau aišku visas Jonavos komandos dešimtukas baudos aikštelėje, Zubauskas, jo bandymas viskas, 4 minutės ištiksėjo ir ilgai laukė Jonavos komandos ir galiai ir žaidėjai sulaukė to taškelio.